Jau 14-ame amžiuje Biržuvėnuose buvo stambus karališkas dvaras. Vėliau vienus savininkus keitė kiti, kol 1670 metais dvarą nusipirko Žemaitijos didikas Mykolas Gorskis. Darbų naujoje vietoje jis ėmėsi po vestuvių su Ona Vainaite. Biržuvėnuose iškilo reprezentaciniai mediniai vieno aukšto rūmai. Naujakuriai šeimos herbais išpošė sijas, valgomojo krosnis, sustatė aksomu muštus raudonmedžio baldus, marmurinius stalus. Spintose buvo sukrauti meiseno porceliano indai, keli šimtai sidabro įrankių. Dvaro klestėjimo laikais ponams dirbę tarnai gyveno oficinoje. Bene labiausiai Gorskiai vertino Lenkų kilmės virėją Janą Mironiuk. Simpatijas įpelnė už gomurį glostančius valgius. Kad patiekalų skonis nenuviltų, maisto produktai laikyti raudonų plytų ledainėje. Sukrovus ledo luitus, buvo šaldoma mėsa, žuvis, pieno produktai. Prie puodų sukosi ir kukorių žmona. Jos patiekalai keliaudavo ant tarnų stalo. Dvare dirbo 19 samdytų vyrų ir 7 moterys. Kumetynė jiems buvo įrengti 4 butai. Kiekvienas turėjo atskirą įėjimą, kamarą ir kambarį. Arklidėse prunkštė apie 20 darbinių arklių. Netrūko iš visos Lietuvos suvežtų žemaitukų, kurių veislė buvo bandoma išsaugoti. Vežiminėje, 4 patalpose su dideliais vartais, buvo išrikiuoti vežimai, karietos, bryčkos. Kiaulidėje liesų pienų buvo šeriami pardavimui auginami bekonai. Plytinėme tvarte su 3 dvivėriais vartais buvo auginama apie 70 pieningų olandiškų karvių, 60 veršelių, 34 telyčios ir visa banda jaučių. Pastato viduje iki šių dienų išlikusios jiems sucementuotos girdyklos. Nukulti grūdai buvo gabenami į medinį 2 aukštų svirną. Anksčiau jame pastačius 2 altorius buvo laikomos pamaldos. Daržovės ar vaisius nešdavo į raudonų plytų obuolinę. Šieną ir šiaudus kraudavo į daržinės. Jos vienintelės iš medinių daržinių Lietuvoje turi užvažiuojamus tiltus. Vežimais užvažiavus iki daržinės vidurio nereikėjo taip sunkiai darbuoti šakėmis. Atokvepiu nuo sunkių darbų tapdavo pirties diena. Prie virvytės upės pastatytoje 2 galų pirtyje maudėsi tik juodoji šeimyna, dvaro darbininkai. Kitame pirties gale tuo metu kunkuliavo verdamas alus. Įvairiausius įrenginius dvare taisė kalvis. Kalvės palubėje ir molio aslos grindyse dar yra išlikusių jo įrenginių liekanų. Viduje prie pat sienos stovėjo akmenų ir plytų žaizdras. Jame įkaitinęs geležį, kalvis gamino apkaustus arkliams, turėdamas laiko užsiėmė meninę kalvystę. Kalto metalo kryžius puošė ir Biržuvėnų dvaro laukuose pastatytą baltą koplytėlę. Apie 1,5 km nuo rūmų koplytstulpį dvaro šeimininkas pastatė pertvarkymo darbams įamžinti. Veiklus šeimininkas 1900 metais Virvytės upės pašonėje pastatė kartono fabriką su 2 garo katilais. Gamybą prižiūrėjo fabriką išsinomavęs inžinierius. Jam netoliese pastatytas erdvus medinis gyvenamasis namas – inžinieriaus namas. Fabrike pamainomis po 12 valandų dirbo visas pulkas darbininkų. Jie buvo įkurdinti 3 kumetynuose. Visus kumetino butus pasiekdavo kartono fabrike gaminama nemokama elektra. Kartono fabrikas veikė 30 mečius, kol ėmė stikti pirkėjų, fabrikas buvo uždarytas, jo patalpose įrengtas malūnas. Atokvėpio nuo ūkio darbų ar verslo dvarininkai ieškodavo dvarą supančiame parke. Kaštonų alėja vedė į miškų apaugusioje kalvoje įrengtas kapinės. Jose atgulė Groskių giminės atstovai. Kapinių vietoje buvo pastatyta neogotikinė koplyčia, kuri per pirmąjį pasaulinį karą buvo nugriauta. Kapai, ieškant aukso, sovietmečių nuniokoti. Paskutinė dvaro savininkė Ona Gorskienė valdas apleido prieš 2-ąjį pasaulinį karą.
Gavusi buvusio samdinio žinutę, jis spėjo išvengti tremties. Sovietmečių rūmose įrengta tarybinio ūkio kontora, oficinuose apgyvendinti kolūkiečiai. 2011-aisiais pastatas rekonstruotas. Sodyboje vyksta poezijos skaitimai, parodos, organizuojamos ekskursijos, tuokiami jaunavečiai.